Take a floor, please. Ačiū pirmininkė. Pieno sektorius buvo ir kol kas tebėra vienu kertiniu Lietuvos žemės ūkio sektorių. Tačiau pastarųjų 2 dešimtmečių pieno rinkos situacijos analizė rodo, kad kooperacija šiame Lietuvos žemės ūkio sektoriuje nėra pakankamai stipri ir neatlaiko importuojamo iš ES šalių žaliavinio pieno konkurencijos. Net ir kooperuoti ūkininkai nepajėgia sukaupti pakankamų derybinių galių ir išsiderėti jų gaminamą pieną padorios kainos. Viena to priežasčių – pieno supirkėjų ir prekybininkų oligopolijos, kurios pavaldžios tik reguliavimui. Tačiau tokį reguliavimą ribojo bendras ES pieno rinkos organizavimas. Šiandieninėje situacijoje tiesiog būtina suteikti galimybę valstybėms daugiau reguliuoti žaliavinio pieno rinką arba imtis atsakomybės ES mastu taikyti reguliacinės priemonės. Lietuvos vyriausybė pasiūlė įstatymą, kuriuo ženkliai padidinamas pieno rinkos reguliavimas, tačiau jo priimti neleidžia ES teisė prisidengiantis reguliavimo priešininkai. Ačiū. Ačiū. Anapilotis Lampros Fontoulis. I don't see Mr. Fontoulis. Well,